2013 metais spalio 9 dieną Šiaulių aklųjų bibliotekoje įvyko Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos Pakruojo filialo narės literatės Karolinos Kazlauskienės naujos poezijos knygos Širdimi pakartok pristatymas. Labą dieną visiems susirinkusiems. Spalis man pats nuostabiausias laikas. Jau nesisiejantis vasaros nostalgija, jau kažkur palikęs rudens melancholiją. Takus vis labiau nukloja spalvingi lapai, kuriuos pagriebęs vėjas, piktai švysteli aukštyn ir po akimirkos, lyg apsigalvojęs, vėl žeria po kojomis. Naktį viskas liepęs rūkas ir diena nenori sklaidytis. Lietų keičia dulksna, o šalnos vis dažniau perbėga gėlynais. Nors šis mėno miškuose dar rudeninius grybus augina, bet kartais ir gruodų žemė sukausto. Prisiminęs, kad jis dar ne žiemos mėno, dažnai ir griaustinių nugriaudėja ir saulėtomis šiltomis dienomis palepina. O tas saulėtas šiltas dienas visi mes vadiname bobų vasarą. Kaip ir šitos nuostabios eilės, šitą labai gražią, šiltą, rudenišką dieną, mes jūs visus sukvietėme į biblioteką, į neįlinę šventę. Biblioteka juk tai ne tik knygų šventovė, bet ir vieta, kurioje pabendraujama, pasišnekama, susipažinama. Ir jeigu kartais ir vėsų būna bibliotekos patalpose, tai kalbos, mėla daina, ar šalia esantis žmogus, sušildo vienas kitą. O turime šiandien kelius svečius, kuriais tikrai galime pasidžiaugti, nes jie atiduoda kitiems tokią dvasinę šilumą, kad ir po ilgo laiko tarpo prisiminimai lieka labai labai geri ir labai šilti. Vienas iš tokių svečių, kuriai šiandien jau plojote, tai literatė iš Pakruojo krašto, jau antrą kartą šitoje salėje pristatanti savo knygą, tai Karolina Kazlauskienė. Eiles pradėjusi dar vaikystėje, knygos išleidimo laukia ne vienerius metus, sakyčiau, visą gyvenimą. Mano pirmoji pažintis su Karolina įvyko Pakruojėje prieš keletą metų. Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos Pakruojo rajono filialo ataskaitinio susirinkimo metu viena pagyvenusi moteris labai nuoširdžiai deklamavo savo eiles. Patiko jos nuoširdus eilėraščiai. Pagalvojau, kiek daug iš mūsų žiūrime į tą nuostabų gamtos grožį, matome žmonės, gėles, paukščius, o išsakyti žodžiais nemokame to grožio. O čia paprasta kaimo moteris atsistojo ir tokias eiles gražias paskaitė. Sėdėjau ir mačiau ir jos aprašytosius tuos gervių plunksnų sijonus. Girdėjau smagius žiogų akordus, regėjau nostalgišką mėnulio šypseną pro rūką ir netgi ledo lobius. Po susirinkimo pasikalbėjome. Karolina parodė savo ranka prirašytą mokyklinį sąsiuvinį visą pilną eilių ir net iškarpo iš vietinio rajoninio laikraščių, pasakė, kad rašo nuo seniai, nuo pat vaikystės. Visą gyvenimą rašo. Paliko Karolina man labai paprastos, nuoširdžios
kaimo moters įspūdį, labai panašios į mano mamą, su skarelė ant galvos ir be galo gražia pakruojietiška tarme. Dar praėjus metams tame pačiame Pakruojyje buvo minimas neregio rašytojo Vaclovo Areimos jubiliejus. Ir vėl ta pati Karolina skaitė eiles. Prikalbinau aš ją dalyvauti Lietuvos aklųjų bibliotekos kasmet rengiamame neregių literatų konkurse. Karolina lik ir sutiko, bet pasimetė. Sako, aš nieko nemoku, aš nežinau, nuo ko pradėti. Ir iš tiesų jos prikaupta tiek daug ranka rašytų sąsiuvinių, o juk šita moteris nei studijavo, nei baigė kažkokius mokslus. Sutikau aš jai padėti ir pradėjome mes su ja bendradarbiauti. Rinkau, spausdinau jos eiles. Draugai taisė klaidas, dėjome taškus, kablelius, brūkšnelius ir palengva jau regėjome knygą, kuri bus išleista. Labai daug padėjo ir Pakruojo rajono filialo pirmininkė, tikra Karolinos bičiulė Vida Bazarienė. Tačiau galbūt darbas buvo per daug skubus, gal laiko mažai turėjome, o gal ir dar kažko pritrūko ir dėja mes netapome konkurso laureatais. Tačiau visai nedaug laiko praėjo ir Karolina paskambinusi pasakė, kad na, jeigu šita knyga nebuvo išleista, tai kita buvo išleista. Pasirodo, Lututės leidykla išleido jos vaikišką eilėraščių knygelę Vaikystės dienelės. Ir kaip jai pasakė redakcijos darbuotojai, visai nesunku buvo išleisti tą knygelę. Eilėraštukus ten jau Karolina senokai siuntė. Tad darbuotojams tik reikėjo atrinkti pačius geriausius, sudėti į knygelę ir aišku, reikėjo labai gražių iliustracijų. Ir tuomet vėlgi pagelbėjo net 20 gamtos fotografų, kurie atsiuntė savo nuotraukas ir jos buvo panaudotos knygelėje. Kai mūsų knyga netapo konkursų nugalėtoje, pradėjome galvoti, kaip savomis jėgomis reikėtų išleisti šitą knygą. Mūsų filiale vyksta daug renginių ir vieno iš jų metu įvyko lemtinga Karolinos pažintis su Šiaurės Lietuvos leidyklos vadovu, docentu Stasiu Tumėnu. Tuomet ir buvo nutarta Šiauliuose išspausdinti jos knygelę. Ir vėlgi gerų žmonių dėka, paramos dėka ir, aišku, pačios Karolinos drąsos dėka buvo išleista šita graži knyga Širdimi pakartok. O Karolina rašo ir toliau. Žiūrėk, paskambina kokį rytą man iš savo, nežinau kaip pasakyti, tolimo ar artimo Sosdvario kaimo ir sako, paklausyk, ką šiandien parašiau. Visiems gražaus pabendravimo, o dabar pratęsime turbūt dar vienu Karolinos eilėraščiu. Mylėk mane, kai siaučia pūgos, mylėk ir viskas bus gerai. Mylėk mane, nebūk suraugęs ir nebambėk, kad pasenai. Mylėk mane, nes laikas bėga, esu aš moteris silpna, bet tavo meilis būčiau niekas, dulkelių vėjo pučiama. Pirmiausiai noriu aš jūs pasveikinti, pasidžiaugti ir negaliu atsistebėti jūsų sąjungos aktyvumu
ir norų bendrauti, skaityti, rašyti. Dabar visi pripratę verkti, dėjoti, o jūs demonstruojat, kad reikia ne verkti, ne dėjoti šiomis nelengvomis sąlygomis, ekonominėmis, bet tiesiog dirbti, ieškoti ir pasirodo, kai ieškai, tai ir randi. Randi ir finansavimą, randi ir paramą, bet aišku, viso šito nerastumėt, jeigu nebūtų jūsų širdies. Neatsitiktinai Karolinos knyga pavadinta Širdimi pakartok. Nes viskas, kas čia parašyta, yra parašyta Karolinos širdimi. Knygelės pristatymas ir Karolinos pavyzdys parodo, kad reikia saugot šituos mūsų, šiuo atveju, Šiaurės Lietuvos grinuolius. Tokius kaip Karolina, kaip mano kaimynas, su kuriuo beveik vienoj gatvėje Linkuvoje gyvenam, ponas Albertas, Jūras. Juos reikia kaip grinuolius saugot, nes tai yra garantas, kad dar to tapatumo išliks. Šita Karolinos knyga mane žavi, mano sūnus čia parašė, kad Karolina yra lygumų vaikas. Gal reikia rašyti lygumų duktė, bet lygumų vaikas, taip, Karolina yra lygumų duktė. Iš tikrųjų, ji yra Šiaurės Lietuvos duktė. Ir ko gero puiku, kad ji nebaigus universitetų, nebaigus lituanistikos studijų, nes ji gali tada kalbėti savo širdim. Širdim kalbėti apie savo tuos tradicinius motyvus, tradicinė jos poezija, tradicinė, motyvai tradiciniai. Pasaulis jos, visų pirma, tai vietovardžiai, tai Šiaurės Lietuva, tai Pakruojis, Mažeikoniai, Žeimelis, vietovardžiai, Linkuva, aišku, tai upės, Kruoja, Berštalis, Mūša, taip man sufleruoja, be Mūšos, kas Karolina be Mūšos, Mūša reikalingas, būtinai reikalinga detalė. Vienas tiek simboliai visi atėję pirmą pradžią, tokie, kai kokioj mene Liongina Šepka buvo, kuriuo visi žavėjosi ir išėjo į pasaulinius vandenis su savo paprastumu, iš tautos šaknų atėję žmogus Liongina Šepka. Taip tokia grinuolė, aš sakyčiau, yra mūsų Šiaurės Lietuvė Karolina, su savo paprastumu, su paprastu eiliavimu, tradiciniu eiliavimu. Tačiau jį yra kartu ne tik taip dainuoja savo kaimą, savo Pakruojį, Megučionį, Žeimelį, Linkuvą, bet jį yra kartu ir tokia pilietiška, bendromeniška, jį sugeba pasižiūrėti ir nuo Birutės kalnelio, ir nuo Kernavės, apriepia visą Lietuvą, jo žvilgsnis mato ne tik tai Pakruojo rajoną, mato visą Lietuvą. Ir jį gyvena tarp žmonių, o kai gyveni tarp žmonių, neatsitiktinai čia gimė toks nuoširdus, dramatiškas eilėraštis monsinjorui Antanavičiui. Tai yra tavo aplinka, tai tavo žmonės, tokie kaip monsinjoras, tokie kaip jūsų garbusis poetas buvo amžinatilsi Areima, jūsų žmogus Pranas Daunys. Ir kiti žmonės. Vadinasi, be žmonių nebus ir to pasaulio. Ir tai jį taip nuoširdžiai, paprastai ir aiškiai Karolina šitoj knygoj demonstruoja. Labai džiaugiamės, kad tu sugebėjai įsijungti į mūsų literatų būrį gana greitai. Ir ta pažintis, šiauliečių pagalba tikrai mūsų nudžiugino. Ir kada toks produktyvumas, ir dar kaip šiandien sužinau, kad dar dvi knygelės netrukus pasirodys, tai iš tiesų yra, lyg tai būtų naujas jėgų žydėjimas šiuo metu. Nors Karolina sako, kad daugumė eilėraščių yra parašyta anksčiau, bet vis tiek jie naujai atgimsta, naujai suranda skaitytojas. Skaitytojas naujai pažįsta jus. Vilnių pasiekė toks gandas, sakė, jeigu nebus svečių iš Panevėžio ir iš Vilniaus, tai gali būti renginio.
neįvykę. Ir mes išgirdę šitą gandą ir startavome šiandien gan anksti ryte. O užsukame į Panevėžį su monsenjoru, pasivom dar muzikinių iliustratorių Arvydą Markevičių, kad pradžiugintų. Ir jaučiu, kad daug bus norinčių pačiai pasakyti gražių gerų žodžių. Aš tai labai norėčiau, kad pačios kūryba ir išliktų tokia nuoširdi, liaudiška, išaugusi, subrendusi toje Lietuvos dalyje, kuri pačiai yra brangiausia. Nes kartais tas akademinis išsilavinimas ima ir pagadina žmogų. Ir tikrai yra, kaip sakė docentas, dievo dovana, kad tamsta gali taip gražiai ir rašyti ir tarmiškai. Taip seniai regėjau praskrendantį paukštį. Daugel metų aklas jau beveik esu. Bet žiūriu visi tą žydrą ir paukštą ir propešas malsos tarp debesų. Nes kai pasiliksim, su tamsa tik dviese, lasdelė dangaus mėlynės nepaliesi. Nebe man dangaus mėlynė, nebe man ir žaluma, nes visas spalvas ištrynė atkeliavus sutema. Nes visas spalvas ištrynė atkeliavus sutema. Tik tai vėjas plaukus glosto, skruostą šildo spindulys, plaukia kaip laivai iš uosto, tamsios dienos pro durys. Tik tai vėjas plaukus glosto, skruostą šildo spindulys, laukia kaip laivai iš uosto, tamsios dienos pro durys. O rytais sugrįžta juodos, nors ir prausiasi rasom, ko pariet be paguodos, klausinėju paslačiom. Svečiai, mėly šiauliečiai. Pirmiausia, kaip visada, noriu pasidžiaugti nuo 2008 metų pradžios besitęsiančią gražią draugystę, tamprių ryšių tarp Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos, jos literatų ir leidyklos Šiaurės Lietuva. Jovita Lapinskaitė, aš galiu drąsiai vardinti kaip šios naujos knygelės krikšto mama. O Valentina Čyža knygelės kuratoriumi. Savo ruoštų norėčiau padėkoti bibliotekos vedėjai už tai, kad atliko gana didelį titanišką darbą iš jų va, tokių kaip šie sąsiuvinukai. Viską surinko į kompiuterį, o tai nėra labai lengva ir padarė tokį kaip knygelės pagrindą, struktūrą. Knygą leidžiant
paaiškėjo, kad Karolinai gimė jau ir Karolinos šeimynai jau yra 18-asis anūkas. Sveikinam. Gal reikėtų man truputį pačiam prisistatyti, kas aš per paukštis. Tuo labiau, kad Karolina parašė man eilėraštį. Pirmiausia, tai prisimena man vaikystę, kuri iki 10 metų praėjo Naisiuose. Ir ten šalia, kur mes gyvenome, dabar yra Zigmo Gėlės Gaidamavičiaus muziejus. Ten nepriklausomos Lietuvos laikais buvo aklųjų prieglauda. Ir mano bendravimas su aklaisiais nuo ten prasidėjo. Kaip keista, bet per visą gyvenimą tenka su aklaisiais bendrauti. Nors matau su akiniais, gerai matau. Kunigystę pasirinkau, kadangi žavėjausi tais dalykais. Ir mačiau kunigų gyvenimą šiek tiek. Ir pažinau rašytoje Šeižį Dagilėlį. Mačiau tokius dalykus, kaip tada kunigus kraustė iš klebonijų siaubingai. Jeigu būčiau dailininkas, tai nupieščiau tokį paveikslą truputį. Ir rusų vieno dailininko paveikslą, kur ten vežimėlį traukė. Pakruojo gatve, kunigas Gutauskas veža vežimėlį. Nu, tokius ratelius, kaip sakydavom, pusiau vaikiški, pusiau krovinį vežti pačiam žmogui. Į tą vežimėlį įdėta skardinė vonė, kaip mes seniau maudydavomės tokia. O už skardinės vonios krašto įsikybės eina su sutana, kanauninkas Šeižys Dagilėlis, poetas. Taip kraustosi pas Petrauskaitę, tokia sena davatkėlė, į sulūžusi namą iš klebonijos. Klebonijos namas tebėra. Tokie visokie įspūdžiai išlieka gyvenime. Karolina viena vienintelė, kuri, nu, tūkstančiai žmonių užjautė mane, kada buvo man tokios sunkios valandos. Karolina rašo, kad aš nekaltas, bet iš tikrųjų tai vis tiek kokia tai kaltė būna, jeigu žmogų pradeda pulti, bet tik tai gali žmogus pavogti 10 litų, o jie apkaltinti, kad jis banką apiplėšė. Tai vat būna tokie gyvenime nusikaltimai, bet juos reikia iškentėti. Ačiū, ačiū Karolinai, tik nemalonu prisiminti. 2 metus mišęs laikiau tik tai kambaryje, dabar vėl turiu visas teises ir kunigauju ir nebespėju, nors esu senis jau. Taigi gyvenimas toks yra, nieko nepadarysi. Tarp kitko reikia prisiminti visą kitą, kadangi yra čia mano didelis prietelis Juozas Valentukevičius. Mes vadovaujame katalikiškam Prano Daunio fondui, kuris remia akluosius. Taigi, aš prezidentas, jis viceprezidentas, bet katras mes labiau dirbam, tai dar didelis klausimas. Esu vyskupų konferencijos paskirtas Lietuvos katalikų aklųjų dvasios vadu. Panevėžiui tarnauju akliesiems kiekvieną savaitę, vieną dieną laikau mišęs buvusiame aklųjų kombinate. Dar atsiprašau, kad gal pasigirsiu, nu tai, kad turi kuo reikia girtis. Dar esu padaręs vieną didelį darbą, kokio nežinau, ar yra net Lietuvoje ir užsienyje, ar yra padaręs kunigas. Pastačiau senelių namus, Panevėžy. Tai turiu rašykite, man didelis džiaugsmas dalyvauti. Būkit laiminga. Ačiū. Toliau, kaip ir aš, Augis ir kitur, tie vaizdai, visa kita, prisiminimai. Iš tikrųjų, didelį įspūdį palieka. Ir ką aš dabar norėčiau, bent nuo savęs. Jeigu leidėjai skaičiuoja dokus, mes skaičiuojam knygutes. Kodėl?
nes visiems kiekvieną knygą, kad išleidžia, reikia paremti. Aš turiu lytus, vieni knygutės, aš lytus skaičiu, kiek reikės. Vieną žodį, ačiū Karolinai, rašyk, ieškosim, remsim, tu, mus, mes, tave ir gyvenkim taip. Ir tas gėlytas, kurį čia padovanojau. Reimai. Jie palaiks parkylą Jeruzalimą, parvežė arčiau mūsų. Nu gerai. Tuščia kėdė. Sakykit, ko naktelė verkė, kolėja ašaras diena. Lietus žemelė merkė. Gimtadienis, kėdė tuščia. Gimtadienis, 3 rugsėjo, menu kaip šventim ją kartu. Kai gėlės tau vienam žydėjo, netruko juoko nei dainų. Širdy šventės liko eilės, kurias tada deklamavai. Ir knygos, daug tu jūsų meilė, tą dieną mums išdalinai. Kėdėtos čia, tau šitos gėlės, mano ašarą nuplaus lietus. Buvai ir liksi žiburėlis, ir net mirtis jo neužpūs. Paliko šviesti mums jo meilė, viltis krūtiniai uždegta. Taškeliais parašytos eilės, ir atmintis širdy gyva. Norėčiau palinkėti jai sveikatos ir neišsenkančio įkvėpimo, rašant mums, poezijos mylėtojams. Na, o dabar atvyko mūsų ansamblis Varsa, vadovas Gintautas Bazdauskas. Ir
čia niekai dibai gali, buvo netoli mano tėviškėlis bajorų kaimas. O, brai, bajorai, tik kuo tu, brač, mūsų kaime tik taip žmonės gyvena. Smetonus laikė, aš jį kaip prisimenu, aš kaip seniausia, čia naimusė tuštamsa seniausia sesuo. Daug tada irgi tokių visokių prisiminimų. Daba, važiuoji per kaimą, dėkotų, tas arklalės, ką tenai, mėgsta, japoniutis sėži ratos, įsipūtis ir beluotas. Seniau ne taip jau buvo, jau dėjau būti, aha, skrybėlį susidėti. A jom, aha, daba vieną kartą bajorus važiuoji. O šunų tam kaime palaidų, o kiek jų daugybė. O ratai mačyp netepti, čyp, cip, cip. Tie šunys, hom, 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 hom. Ir jis misi, matai, šunys jį vadin homo. Lūdra, kaip išdėlėš patagų tiem šunim. Tie cip, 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 bajau, bajau. Bajors, bajors! O jam nusiklausė, kad bajorų vadina. Ką bajors, tik atos sėda ir atos nušveitė. Ką mat bajors, vis tiek bajorų. Gal čia pas mane jie bajorų. Aš tiek į čia kokį. Karolina, darbą ir kūrybą sėja gėrio grūdą. Dieve, padėk tam grūdui išauginti tą pūrį derlių. Džiaugsis vaikučiai laikydami literato plunksnelę ir gardu tų grūdų blinelį rankoje. Mėla Karolina, aš noriu jums palinkėti, kad tu ir toliau neštumėj džiaugsmo, vilties, o kartais ir liūdėsio kryželį savo didžiuoju gyvenimo keliu. Ačiū. Paslaptis, esu baigus pernais 12 klasių ir buvau pasirinkus temą kalbėjimui tarmės. Ir aišku, išlaikiau puikiai, nes turiu močiutę, kuri rašo knygas ir, kaip nepaslaptis, tarmiškai. Tikrai didžiuojas, kad turiu tokią močiutę, kuri skatina visus, ne tik mūsų šeimą, didelę šeimą, kuri tiesiog kalbėtų ir skatintų tarmių nepamiršti. Tiesiog tariu ačiū didelį nuo visos mūsų didelės šeimos. Tiesiog ačiū šias knygas. Tikiuosi, bus jau ne viena ir ne penkias. Tas vis daug. Dėkui. Labai gražiai ir įvardinti buvom. Rašykit toliau, Karolina. Dauginkit tų sasiuvinukų kiekį. Ir lauksim jūsų naujos knygelės. Prašom.
aš noriu palinkėti visiems akliesiems geros kloties ir ypač mano mielai literatei Karolinai, kad būtų sveika ir toliau rašytų ir toliau džiugytų mus ir eitų per jos knygelės, per visą mūsų mažytę šalį. Ačiū.